Como coste más, metras. Metrą vartoja ne tik siuvėjai ar staliai, bet ir muzikantai. Muzikinis metras nusako muzikos judėjimo pobūdį, nurodo, kiek natų ir kokios sudaro vieną taktą. Natose metras žymimas dviem skaitmenimis, kurie rašomi vienas virš kito. Viršutinis skaitmuo nurodo, kiek natų sudaro vieną taktą. Matome, skaičius 2, 2 natos, 3, 3 natos, 4, 4 natos. Ir skaityti reikia taip, 2 ketvirtinės, 3 ketvirtinės, 4 ketvirtinės. Apatinis skaitmuo nurodo, kurios natos sudaro taktą. 3 aštuntinės, 3 ketvirtinės, 3 antrinės. Pakartokime. Metras muzikoje žymimas skaitmenimis, kurie rašomi vienas virš kito. Viršutinis skaitmuo nurodo, kiek natų sudaro vieną taktą, o apatinis kokių natų. Dabar atliksime kitą užduotį. Taisyklingai perskaitykite metrą. Matome, 3 ketvirtinės. Pakartokite. 3 ketvirtinės. 5 aštuntinės. Pakartokite. 2 ketvirtinės. 4 ketvirtinės. 1 ketvirtinė. 3 aštuntinės. 6 aštuntinės. Ir dar viena užduotis. Perskaitykite ritmą, tarkime skiemenimis ti, ta, ir perskaitykite metrą. Metras A, užduotis 3 aštuntinės. Išplokime ritmą. Ti, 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 ta, ti, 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 ta, ti. Dabar jūs. Pabandykime paaiškinti. Trijų aštuntinių metras, kodėl antras taktas yra viena ketvirtinė ir aštuntinė. Dėmesio. Prisimenate, kaip kalbėjome, į vieną ketvirtinę telpa dvi aštuntinės. Ir jeigu mes dabar skaičiuotumėm aštuntinėmis, taip pat mes šitą natą pavertę aštuntinėmis, pagal jos vertę mes gautumėm trijų aštuntinių metrą. B. 3 aštuntinės metras ir vėl taip pat ta pati situacija. 1 aštuntinė ir čia į ketvirtinę telpa 2. Iš viso takti telpa 3 aštuntinės. Paklausykite, kaip aš išplosiu ritmą, o paskui jūs atkartokite. Ti-ta, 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 ti-ta. Dabar jūs. Tai užduotis. 3 aštuntinių metras. Ti, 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 ta, ti.
Ir paskutinė didelis. Paklausykite. Pati, pati, ti, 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 ti. O dabar jūs. Ar supratote, kodėl trijų aštuntinių metre, kai kuriuose taktuose mes matome vieną ketvirtinę ir vieną aštuntinę? Todėl, kad į vieną ketvirtinę telpa dvi aštuntinės. O prie dviejų, jeigu mes ketvirtinę paversime dviem aštuntinėm ir pridėsime dar vieną, tai mums gaunasi trijų aštuntinių metras.